mums reikia sukurti taigi prisistatymą. Palaukit. Mes esame... Sveiki visi. Su mes esam Ledas Bar, Greta Sweet ir Darius filmuotas. Ir aš filmuoju. Hello visiems. Mes lipame dabar į katedrą. Ir mes esame bokštų medžiotojai. Mes matom. Matosi? Pa jo. Gerai, keilame viršų. Ir mes einam pažiūrėti, kas gero katedra šitoj. Mes kylam į varpinę, grinai. Ai, čia yra ką? Čia galima tiesiog žiūrėti? Jo, ir gal juos pamatysim? Ne, nepamatysim jau. Va, jau man kalbant. Va. Savo, niekad nebuvo. Va, čia užlipimas aukščiau. Kaip nekeista. Geras, čia galima pasižiūrėti pro šitą. Geras. Kaip aukštai. Tiesiog nėra labai aukštai, bet spėju lipame patį viršų. Lipame patį viršų. Šiaip mes... O, geras. Štai čia galim žiūrėti. Šiaip mūsų hiebra didžioji laukia pačioj dabar, nes mes susitikom daug mūsų atėjo, bet... Į bokštą lipam tik tais trysia. Tik stipriausiai. Tik tais tie, kurie niekad nebuvę čia, nes ne vilniečiai kultūrinasi. Na, tiksliau, vilnietis. Ne, ne. Jo, mes tai, aš ne vilnietis, Greta irgi ne vilnietė. Tai mums gan įdomu, po tavo fotografijos. Jo, galėsi terpti, kokias dabar padaryti. Geras, bet kaip įdomiai, čia tipo įdomiai. Sveikiesi. A čia šitais varpais skambina ten? Ne. Ne? Ok. Ai, čia paroda, kuriais varydavo į viršų, ne? Ar ne? Kai šia įdomu. Wow! Eina savo. Va čia tai geras. Va, didieji varpai eina savo. Čia visa konstrukcija viršui matosi. Geras, užlipsim tai jau ten. Štai čia galim toliau žiūrėti. Galima dar ir ten žiūrėti. O gal pamatysim savo draugus, jie turėtų pagal viską būti štai ten. Bet jie turėtų nesim... Jo, jau nebesimato. Įdomu. Štai čia yra. O, matos Vilniaus didėjai dangoraižiai. Turim nuotraukyčią. Parodė, kokią nuotraukyčią. Išplaukęs. Not bad. Pala, mano plaukai tik tai, aišku, su šito, kai užsideda, kaip išiukas nupešiotas. Aišku, čia vieta ne kažką. Einam. Gerai. Aš spėjau truputį lipą jau ten aukštyn. Ir taigi mes esame varpinėje pagrindė. O, štai ir aš čia matus. Eina savo. Takykit. Gerai. Geras. Eina savo. What? Antros Amerikas, nenori? Val, žiūrėjau. Ne, ne, man. Aš turiu tokį patį prijungimą. Jo, tikriausiai ten lapsą. Čia Silvera GoPro. Su ekraniuku? Jo, nes su ekraniuku yra. Ir plus prasi... Matai, prasikirti šitam. A. Prasipjovę. Įdomi. Ne, neįmama, aišku. Bet labai keista, kad paliko. Aš žinai, ką tik norėčiau padaryti. Greitai išimt kortelę.
įsikelti tą timelapsą ir atgal įdėti. Labai įdomu, koks čia timelapsas gautųsi. Kas? Ai, nu, savo gal geriau. Po vieną nilom. Vaizdu. Eina savo. Čia koks senovinis šitas. Eina savo kaip mes. Rimtai, trečią kartą? Jo. Žinok, dar baisiau yra lipti į šventosios švyturį. Ar ne? Jo, ten tai belekai baisu. O šiaip galima, ar tu turi ryšių ten? Ne, turiu ryšių, bet vieną tipo dabar yra švyturių dienos. A ne? Vasarą. Tipo vieną dieną, kai leidžiu užlipti. O jie automatiškai skambinas? Jo. Kas valandą? Dar garsia kartai. Bet čia sproks mūsų ausisgi. Nes jei šitos skambins, tai mums ištaš. Šiai, nenori čia nutrukytės? Eina savo, norėčiau. Palaukit, aš toj. Aš liudai nusimiausiu dar šitą. Gerai, aš užsidedu atgal. Ir mes. Čia yra automatinis mechanizmas, kur skambina varpais. Štai yra didėjai visi varpai. Ir nu, pro šitos langus didžiulis matosi labai daug Vilniaus. Žiauriai daug. Va čia matot Gedimino prospektą. Žiauriai fainiai atrodo. Labai fainiai. Dėjom aukštai iš ties. Kaip atrodo, tipo nuskininėja, viskas blema biškį, tai baisiai. Gerai, keliaujam, mes truputėlį dar aukščiau. Tai aš su telefonu dar biškinu. Dar to nuotrauką, muzika skamba. Tokia bažnytinė. Truputėlį nuotraukyčio, of course. Kylam aukštyn. Eina savo. Geras, viskas, mes esame katedros varpinės aukščiausioje vietoje. Štai čia realiai perlipus per šitą būtų galima iššokti pro varpinę, tipo nusikilinti. Bet aišku, mes to nedarysim. Čia, dar apačia yra prietaisas, jeigu nori nusileisti virvę žemyn. Rimtais? Jo. Geras, žiūrėkit, kaip fainiai, matosi Gedimino pilis, matosi katedros skulptūros, matosi Neris, matosi prezidentė. Matosi Vilnius? Ne prezidentūra, bet valdovų rūmai, ne? Jo, ja, valdovų rūmai matosi. Trijų kryžių kalnas irgi matosi, geras. Šiaip eina savo. Wow. So beautiful. Čia yra kažkoks senovinis mechanizmas. Vis dar veikia. 1803 metais veikęs. Geras. Nežinau, ką su juo daro, bet jisai yra labai senas. Virš 100 metų jau jam. Tai aš noriu parodyti vaizdą žiūrovams. Eina savo, hebra. Jeigu atvarysite Vilnių, čia turite būtinai užlipti. Labai faina. Eina savo. Aš galvau čia tu. Viskas jau? Eina savo, aš galvau čia tu suskambinai, lol. Visai not bad. Fuck, au, ausis kalbė. Bet tu prie pat buvai. Jo, aš taip įsigandau. Šitas daigas tu paparatinas jau.
Man įdomu, kas va čia šitas. Čia man atrodo vis dar virvės. Ai, jo veikiantis, tipo apatinius tuos, kai kas valandą mušo. Dabar šitą desinį. Žinai, kai tiek čia varžtų pridėta, nemanau, kad čia veikia. Veikia. Ne, veiks. Gal ir veiks, nežinau, tu įsivaizduoji, reikia pabūti per tą valandą. Eina savo visas senamistis, ten matosi. To. Geras. Štai biškį pritrauksiu jumi su kamera, su ranka. Tai tada ir čia dar parodysiu su ranka, iškišiu ir toliau. Ir dar ten greitai parodysiu. Ir dar greitai parodysiu aš jums štai čia. Gerai, taigi man nuspaudė galvą, dabar yra gan raudona. Ir aš tada išjungiu video, mes užlipome į patį užlipome į patį viršų ir ir aš grįždamas nebefilmuosiu, bet pafotografuosiu. Dėkui, kad žiūrėjot. See you later.